Pradėsime paskaitą, kurią pavadinau Motiejaus Strijkovskio kronika paminklas Livonijos karo nugalėtojams, skiriama Eglės Patėjūnienės atminimui. Gyvename ypatingų laikų, kai svarbus praeities įvykiai, asmenys, darbai ir kūriniai ne po vieną ir ne po du, kasmet suteikia progų juos prisiminti. Tai svarbu, nes atmintimi grindžiama mūsų kultūra ir nepabijosiu šio skambaus žodžio egzistencija apskritai. Šiemet minime 500-asias pirmosios Lietuvoje išspausdintos knygos metinės. Tačiau ne tik šią reikšmingą datą dera prisiminti. Kovo 21 dieną sukanka 475 metai nuo Motiejaus Strijkovskio gimimo ir 440 nuo jo parašytos kronikos, pirmos išspausdintos Lietuvos didžiosios kunigaikštijos istorijos. Motiejus Strijkovskis lenkiškai ir lotyniškai rašęs istoriografas, poetas, karys, kartografas, keliautojas ir leidėjas. Jis gimė Strijkove netoli Lodzės, o mirė greičiausiai Jurbarke. Strijkovskio kūriniai stebina erudicija, tačiau iki šiol nedaug ką tikrą žinome apie jo mokslą ir studijas. Abejonių nekelia tai, kad 1553-61 metais jis mokėsi parapinėje Bžezinų mokykloje. Paskutiniais mokymosi metais jis patyrė sunkią galvos traumą. Per metus atsistojęs ant kojų, 1563 metais, Strijkovskis su Poznanės kašteliono Petro Čarnkovskio palyda atvyko į Vilnių. Iš čia jis nebegrįžo atgal, o su lietuvių kariuomenę patraukė prie rytinių Lietuvos sienų į karo su Maskva frontą. 1564-74 metais jis dalyvavo karo veiksmuose prieš Maskvą. 1974 metais Strijkovskis išvyko į Krokuvą, kur dalyvavo karaliaus Henriko Valua vainikavimo iškilmėse. Tų metų pabaigoje jis su Lenkijos pasiuntiniu Andriumi Taranovskiu iškeliavo į Konstantinopolį. 1975 metais grįžęs iš diplomatinės misijos, Strijkovskis kurį laiką praleido Krokuvoje, rinkdamas medžiagą savo istoriniams veikalams, o paskui išvyko į Lietuvą. Nuo 1576 metų jis gyveno Slucke pas kunigaikščius Olelkaičius. Mirus globėjui Jurgiui Olelkaičiui, Strijkovskis 78 metų pabaigoje ar 79 metų pradžioje persikėlė į Varnius, buvo globojamas žemaičių vyskupo Merkelio Giedraičio. 1580 metais istorikas per Liepoją nukeliavo į Karaliaučių, kur baigė tvarkyti savo kronikos tekstą ir galbūt prižiūrėjo jos leidybą. 1582 metais jis grįžo į Žemaitiją. 86 metų pabaigoje jį randame klebonaujantį Jurbarke. Kadangi po 1590 metų dokumentuose minimas kitas Jurbarko klebonas, manoma, kad Strijkovskis šiame Žemaitijos mieste ir mirė apie 1590-uosius. Strijkovskio biografijos faktai mums pravers, kai kalbėsime apie jo gausią įvairią žanrę kūrybą. Dabar jie mums svarbus, nes liudija apie talentingą, labai darbštų ir be galo produktyvų kūrėją. Kad jį lydėtų sėkmė, reikėjo dar vieno svarbaus dėmens, o būtent visuomenės palaikymo, paskatinimo, gal net gairių kūrybai nurodymo. Esama duomenų, kad tokio paskatinimo ir nurodymo būta, ir kad toks paskatinimas ir nurodymas lėmė ne tik Strijkovskio, bet ir kitų istoriografų, rašytojų ir poetų veiklą. Priminsiu kai kuriuos iškalbingesnius faktus. Pradėsiu nuo kunigaikštijos raštininko Venslovo Agripos, taip pat turinčio nuopelnų ir Lietuvos lotyniškai literatūrai. Savo 1578 metų lapkričio 9 dienos laiške Vilniaus vaivadai Radvilai Rudajam jis papasakojo, kokį įspūdį karaliaus rūmuose padariusi Radvilos Rudojo reliacija apie paskutinę pergalę pasiektą Livonijoje, o paskui nurodė.
Norėčiau, mielaširdingasis kunigaikšti, kad būtų aprašyta visa šio šlovingo mūšio istorija. Dabar yra daug medžiagos ir apie šį, ir apie anksčiau prie Ulos Tarvastos vykusius šlovingus mūšius, kuriems vadovavote jūsų kunigaikštiškoji milista. O be to ir tai, kas vyko jūsų šviesos atminties tėvo laikais, reikėtų atnaujinti ir aprašyti ir amžinam atminimui įspaudą atiduoti. Jeigu jūsų kunigaikštiškoji milista norėtumėte ką nors apie tai atsiųsti, bet ir ten jums nesunku su spauda, nes turite tam tinkamų žmonių, kaip ponas Vilniaus Vaitas Rotundas arba ponas Volanas, kurie galėtų lotyniškai parašyti ir kurios turėdama šalia savęs jūsų kunigaikštiškoji milista lengvai galėtumėte papildyti tai, kas nebuvo kronikose parašyta, kadangi ne Lietuva rašė. Reikia, kad vis dėlto žmonės žinotų, jog Lietuva, kol nebuvo ponų Lenkų suplėšyta, gebėjo Maskvai priešintis. Todėl iš tiesų trokščiau, kad žemės patys galėtume iš priešo atsiimti be svetimųjų pagalbos. Citatos pabaiga. Agripos liudijimas svarbus dviem požiūriais. Jo pabaigoje įvertinta andainykštė padėtis, susikloščiusi informacijos apie įvykius Lietuvoje, Lenkijoje ir kaimininėse šalyse lauke. Apie Lenkijos ir Lietuvos istoriją, taip pat 1558 metais prasidėjusi Livonijos karą ir jo eigą, 69 metais sudaryta Liublino unija ir kitus svarbius politikos įvykius tuo metu Europai dar liudijo vien Lenkų autoriai – Martynas Kromeris, Martynas Bielskis, Stanislovas Ožechovskis ir kiti. Savo istorijos veikaluose, politinės polemikos raštuose, jie kritiškai atsiliepdavo apie Lietuvą, jos praeitį, valdovus, geopolitinės perspektyvas, kultūros lygį ir kitus dalykus. Agripos laiške paminėti asmenys, Rotundas ir Volanas, buvo tie žmonės, kurie jau buvo pasižymėję ideologinės ir politinės polemikos su Lenkų autoriais baruose. Jiems priskiriamas politinis dialogas pavadintas Lenko pasikalbėjimu su lietuviu. Atsiliepdamas į kunigaikštijos atžvilgių užgaulų Kromerio veikalą, Rotundas 560-70 metais lotyniškai parašė Lietuvos istoriją. Neišliko. Volanas 72 metais lotyniškai publikavo filosofinį veikalą apie politinę arba pilietinę laisvę, kuriame aptarė bei pagrindė teorinius Lietuvos valstybės, visuomenės ir teisės modernizavimo kelius. Sukurti Radviliadą Joną Radvaną paskatino kitas Radvilos Rudojo aplinkai priklausęs asmuo – Lydos ir Cėsių seniūnas Jonas Abramavičius. Apie tai jis pareiškė epo pratarmėje, dedikuotoje Kristupui Radvilai Perkūnui. Mes priėmėme, kaip to reikalavo tavo protėvių reikšmingumas – iš tavęs tavo žygius, tuos tavo palankumo respublikai ir įsipareigojimo ją puošti bei stiprinti laiduotojus, kai tu, šviesiausiasis kunigaikšti Kristupai Radvila, su savo kariais perėjai tuos kraštus, apie kuriuos išgirsti mums leido nebent tik koks gandas ir kur, kaip žinojome, yra Vytauto takas. Ženk šiuo dorybių keliu, netruks garsų talentų apdainuoti tavo žygius. O aš už tą didžiausią dosnumą, kurį įžymiausias tavo tėvas man rodė, kai stiprino mano padėtį, ir už jo niekuomet nenuneigiamą gerumą man noriu, kiek įstengiu tarnauti jo vardui. Todėl savo Jonui Radvanui nurodžiau, kad jis pasistengtų žymiojo herojaus atminimui ir į poemą suguldytų jo gyvenimą, to visiems labai norint ir linkint, ir perduotų amžių motinai šloviai, įdant šlovė lydėtų to herojaus mirtį, kurio gyvenimą lydėjo dorybė. Šioje pratarmėje pasakomi keli svarbus dalykai. Abramavičius nurodė Radvanui apdainuoti Radvilos Perkūno tėvo gyvenimą ir žygius, tarsi atsiliepdamas į aukščiau minėtą 78 metų Agripos laišką Radvilai Rudajam. Matyti, kad Radvanas iš savo mecenato gavo užduotį prisidėti prie kitų lietuvių rašytojų ir sukurti savo originalų savarankišką istorinį pasakojimą apie didžiąją kunigaikštiją. Panašiai savo kūrybinės intencijas apibūdina Strijkovskis. Kronikos pratarmėje
šviesiausiems kunigaikščiams ir ponams Jurgiui, Simonui, Aleksandrui, Olelkaičiams, jis rašo, vertė Eglė Patėjūnienė. Jūs puikiai žinote, geriausiai kunigaikščiai, kaip rūpestingai ir uoliai aš plukiausi, tęsdamas šį varginantį analų rašymo darbą, kai prieš 5 metų glaudžiausi prašmatniuose Slucko ir Semetičių dvaruose, naudodamasis jūsų gimdytojų, švento atminimo kunigaikščio Jurgio Olelkaičio ir šviesiausiosios herojės iškilios moters Kotrynos Tenčino grafaitės neapsakomų humaniškumu bei dosnumu. Šio jūsų dosnumo ir nemažesnio svetingumo aš niekad nepamiršau. Kasdien ir kas nakt maščiau, kaip galėčiau pirmai progai pasitaikius parodyti nuoširdų savo dėkingumą kunigaikščiui, jūsų tėvui ir jums. Troškau įamžinti jo neeilines dorybes ir štai šiuos savo darbo vaisius jam dedikuoti. Kai ak, koks sielvartas, geriausiasis kunigaikštis, vertas amžimi pranokti Nestorą, kuriam prilygo išmintimi, nusilenkęs įstatymams rūščios ir neišvengiamos mirties, nuo kurios neįmanoma atsipirkti, net krezo auksu, paliko jūs ir visus gerus žmonės, neapsakomai jo besiilginčius. Tačiau, kadangi jūs, kilnieji kunigaikščiai, tapote visateisiais žymiojo savo tėvo šlovės paveldėtojais, jums, kuriems esu daugiausia skolingas, šį 10-mečio nemigos naktų darbą su didžiausiu džiaugsmu skiriu jums. Iš jo gaudami reikšmingiausius istorijos veikalų vaisius, labiau pagirtinu ir naudingesnių būdų sužinosite apie savosios karingiausios tautos kilmę, paplitimą, raidą, gyvenseną, šlovingus žygius ir darbus namuose bei viešumoje, iki šiol glūdėjusius, neperregimuose ir užkimerietiškus tamsesniuose šešėliuose. Citatos pabaiga. Paskutinėme ilgos citatos sakinyje Strijkovskis užsimena apie Olelkaičio aplinkoje sukurtą eiliuotą Lietuvos istoriją, nes ko nepažodžiui persako jos pavadinimą, o būtent apie lietuvių, žemaičių ir rusėnų, šlovingos tautos pradžią, giminių kilmę, galybę ir didvyriškus darbus kovų laukuose ir namie. Taigi Slucko kunigaikštis Jurgis ir jo sūnus buvo tie asmenys, kurie skatino Strijkovskį atsidėti Lietuvos istorijos studijoms, o vėliau galbūt rėmė ir jų išleidimą. Kita kronikos pratarmė. Šviesiausiajam ir garbingiausiajam vyskupui ir ponui Jurgiui Radvilai iš Dievo malonės Vilniaus vyskupui leidžia į Strijkovskio užsakovų gretas įtraukti Vilniaus vyskupą Jurgį, taip pat Mikalojų Kristupą Radvilą našlaitėlį. O kronikos knygų ar pavienių skyrių dedikacijos iškiliausiems 16 amžiaus kunigaikštijos didikams ir bajorams įgalina ir juos laikyti tokiais užsakovais. Livonijos karo metų Lietuvos visuomenė ieškojo tokių kūrėjų kaip Strijkovskis, jai reikėjo tokių kūrinių kaip Radviliada ar Kronika ir jos lūkesčiai tada 1572-92 metais buvo realizuoti. Kaip minėjau, Strijkovskio kūrybinis palikimas yra gausus ir įvairus. Ne viskas pasiekė mūsų dienas. Kūrybinę biografiją Strijkovskis pradėjo poeziją. Pirmame šiandien abejonių dėl parašymo nekeliančiame kūrinyje autorius eilėmis apdainavo plačiai per Europą anuomet nuskambėjusią lietuvių kariuomenės pergalę Ulos kautynėse 1564 metų sausio 24 dieną. Ši poema vadinasi taip. Eilės apie pergalę prieš 30 tūkstančių maskviškių bei kunigaikštį Piotrą Šuiskį, Polocko vaivadą, kurią Ivansko laukuose prie Ulos upės pasiekė jo prakilnybė ponas Jonas Mikalojus Radvila, Biržų ir Dubingių kunigaikštis, ir Lietuvos didysis etmonas, ir jo prakilnybė ponas Grigas Chodkevičius, Vilniaus kaštelionas, Lietuvos lauko etmonas. Ji nebuvo išspausdinta. Jos rankraštis 1979 metais buvo surastas Rusų literatūros instituto Puškino namų bibliotekoje Sankt Peterburge. Mums Ulos pergalė šiandien geriau žinoma iš Jono Radvano Radvilijados. Per pirmąjį dešimtmetį praleistą Lietuvoje Strijkovskis parašė kai kuriuos kitus kūrinius pasirodžiusius vėliau.
Prie tokių priskirių istorinio, geografinio ir politinio turinio kartu su Aleksandru Gvaniniu jo parašytą veikalą apie vidurio bei rytų Europos valstybės. Kelisyk Krokuvoje ir Špėjeryje išspausdinta Europinės armatijos aprašymą, apimanti Lenkijos karalystę, Lietuvą, Žemaitiją, Rusę, Mozūriją, Prūsiją, Pomeraniją, Livoniją ir Maskvijos bei Totorijos dalį. Lietuvos didžioji kunigaikštyje čia aprašoma kaip viena iš dviejų svarbiausių sarmatijos dalių – kita Lenkija. Istoriko Zbislavo Vaitkoveko spėjimu šio veikalo pasirodymu rūpinosi Lietuvos politinis elitas. Jau minėtas kunigaikštis Jurgis Olelkaitis, andainykštis žemaičių seniūnas Jonas Jeronimaitis Chodkevičius, rūmų maršalas Mikalojus Kristupas Radvila Našlaitėlis ir kiti Lietuvos didikai. 1574 m. Europinės armatijos aprašymo laida buvo dedikuota neseniai karaliumi išrinktam Henrikui Valua ir turėjo jį supažindinti su abiejų tautų respublika bei jos kaimynėmis. 78 m. Laida tuo pačiu tikslu buvo dedikuota naujam karaliui Steponui Batorui. Zbislavas Vaitkovekas pagristai galvoja, kad Europinės armatijos aprašymas Strykovskis su Gvaniniu parašė Lietuvoje, greičiausia Vitebske. Iki 74 metų Henrikui Valua atvykus į Krokuvą, ten iškeliavo ir abu aprašymo autoriai, turėję rasti spaustuvininką, prižiūrėti veikalo spausdinimą, o vėliau ir galbūt jį perduoti naujajam karaliui. 74 metais Strykovskiui su Taranovskio pasiuntinybė išvykusi Turkiją, tą atliko vienas Gvaninis. Išleido aprašymą, bet tik vieno savo vardu. Šią skriaudą Strykovskis kelisyk paminėjo kronikos pratarmėse ir ten išspausdintoje savo autobiografijoje. Kita Lietuvoje sukurta poema Strykovskis Krokuvoje publikavo tais pačiais 1574 metais. Tai buvo Dorybės šauklys, Motiejaus Strykovskio pasiūstas pas prakilniuosius bajorus. Jame yra kilniųjų vyrų darbų gražių pavyzdžių, sarmatų ir Lenkijos karalių žygių, Lietuvos kunigaikščių ir jų šlovingos tautos kilmės bei jų sėkmingų darbų, nuo seno glūdėjusių dulkėse, bet lygi šiol niekieno nepaviešintų, nuo jų pradžios iki dabartinio dievo malonė karaliaus Henriko. Šiame kūrinyje apdainuojama konkreti valstybė – karaliaus Henriko valdoma abiejų tautų respublika. Poetas dėmesį sutelkia į tris pagrindinius jos luomus – karius arba bajorus, kunigus ir žemdirbius. Nurodęs, kad kiekvieno iš jų dorybę sudaro tam tikrų, tik jiems būdingų prievolių valstybė ir valdovų įvykdymas, Strykovskis toliau plačiai svarsto apie bajorijos reikšmę, kilmę ir pavidalus arba dorybės. Svarbiausių reikalavimų bajorams lyrinis poemos herojus nurodo kilmingųjų prievolių taikos metu siekti mokslo bei išminties, o karo metais ginti tėvynę. Šį reikalavimą autorius pagrindžia tiek antikos pavyzdžiais, tiek Lenkijos ir Lietuvos istorija. Pastarąją, apdainuotą prieš paskutinėje šio didelės apimties kūrinio dalyje, galima laikyti pirmąją eiliuotą Lietuvos istoriją. Dorybės šauklyje pavaizduota respublikos praeitis rodo, kad tuo metu Strykovskis stovėjo tarsi kokioje kryžkelėje. Šiame kūrinyje jis dar didžiuodamasis save vadina Lenku ir skiria daug dėmesio gimtojo krašto istorijai. Tuo pat metu įtraukia ir vilioja tiek Lietuvos, tiek kitų kaimyninių valstybių praeitis, andainykštė būklė ir žmonės. Visa tai jis vaizduoja kitose dviejose tuo metu parašytose ir išspausdintose poemose. Vienoje pavadintoje Nuodugnus šlovingos Anžų kunigaikščio Dievo malonė Lenkijos karaliaus, Lietuvos ir kitų didžiojo kunigaikščio Henriko Valua kelionės į Krokuvą ir jo atmintino karūnavimo apdainavimas, ir kitoje trumpas, tačiau nuodugnus pasakojimas apie Lenkijos karalystės ir Lietuvos didžiosios kunigaikštijos laisvę, o kitų karalysčių patekusių po turkų jungu nelaisvę. Tiesiu paskaita pavadinta Motiejaus Strykovskio kronika paminklas Livonijos karo nugalėtojams ir skirta Eglės Patėjūnienės atminimui. Atvykęs į Slucką, Strykovskis atsidėjo išimtinai Lietuvos istorijai.
Minėtos dorybės šauklio giesmės, skirtos lietuvių praeičiai pagrindu, jis 1576-78 sukūrė naują lietuviškų patriotizmų alsuojantį kūrinį, minėtą epinę istoriografinę poemą apie lietuvių, žemaičių ir rusėnų šlovingos tautos pradžią, giminių kilmę, galybę ir didvyriškus darbus kovų laukuose ir namie. Meninį šio kūrinio pasaulį sudaro Lietuvos istorija nuo legendinių protėvių iki iškiliausių didikų ir bajorų, kūrusių, puoselėjusių ir gynusių tautą ir valstybę rūmų menėse ir mūšių laukuose. Lietuvos istorija šioje poemoje yra suasmeninta, personalizuota. Tam pasitelkta visa prieinama istoriografinė medžiaga, pradedant padavimais ir legendomis ir baigiant dokumentais, analais ir kronikomis. Pasižymėdamas nemažų poetinių talentų, Strijkovskis sukūrė itin įtaigų, paveikų ir menišką pasakojimą. Jį pailiustruosiu vienos ištraukos vertimu. Štai kaip apie Chodkevičių giminės pradininką Bareiką, kunigaikštį Gediminą ir totorius joje papasakojo poetas. Kai Gediminas Vilniui po kovų ilsėjos su savo riteriais linksmybėms atsidėjo, pasiuntinys nuo užvalgio valdovo atkeliavo ir duoklės norsios iš jo pareikalavo. Totorių garbei prie savęs jis laikė didesnį nei patsai kiklopas tokį vaikį. Už stalo drėbė Gediminui iš didžiai žygūnas, rask savo žemėj kitą tokio tvirto kūno, jei rasi pas save bent vieną tokį. Tu mano ponui rusų duoklės nebemoki, jei mūsų didvyris įveiks taviškį, mokėsi duoklę, kaip anksčiau arba nelaisvin vyksi. Tuo Gediminas su taryba leidosi ieškoti, kaip rusų žemę ir iš duoklės ir bjaurios nelaisvės išvaduoti, vieni ginklu atmušti priešo ginklą kvietė, kitų pasvarstymai tik tai apie duelį spietės. Paskelbti Gediminas liepė, reikia vyro tokio, kuris mielai su priešu į duelį stotų, žadėdamas daug dovanų, valdų didžiausių, su teise ainiams, teksiančiai jas tvirčiausia, jei kas į pragarą pasiūs išpuikusi gigantą, nusuks duelį jam iš didų sprandą, ir Lietuvai ir sau pelnys didžiulę šlovę, o Rusiai išvaduos iš duoklės ir vergovės. Kvietimą kunigaikščio prakilnaus išgirdęs, ne vienas skubino tenai iš savo pirkios, kai kas parodyti, jog pasirengęs kovai, kai kas išvysti, kaip kam tam dueli klojas, tad kiek jaunuolių riterių ten buvo, tiek jų pelnyti šlovę, troško už narsumą. Iš Žemaitijos 30 bajorų ten atvyko, nes kiekvienam pasižymėti prieš valdovą tiko. Savo vietos pilyje po aukštų bokštų rasti bandė, kur žinios ir gandai apie duelį tik ir sklandė. Išgirdę jas kilmingiai žemaičiai tarės, nejau įveiks totoriai mus dėl šito vaikio galios, nejau šiuose žaidynėse neišmėginsim savo laimės, kai patys turim tiek jėgų, nemaž nejaučiam baimės. Šios kalbos astika valdovo maršalą pasiekė, o jis netrukdamas jas perdavė valdovui tiesiai. Šis juos pasikvietė, pasveikino visus atėjus ir jų apie stiprumą linksmas klausinėjo, žadėdamas daug dovanų tam, kas iš jų išdrįstų į kovą su totorium stoti ir galbop nuristi. Mielai visi jam pažadėjo į duelį stoti, tie dovanų anie dorybės pavilioti. Tuoj pasirodė jiems totorių išdida gigantas, velnioniškai plačiais pečiais ir kuo storiausių sprandų. Galingose jo rankose švytavo kalavijai ir vieną kirtį erdvėje, tuoj kitas kirtis vyjos. Jis pašaukė artyn, ką nors prieiti, bet ne vienas, to padaryti neišdryso, o tik ramstė sienas. Tada garsiau pradėjo šaukti iš dida galiūnas, jam akis kaktoje žibėjo lyg tikriausiam liūtui, o dantis pro pravertas lūpas lyg laukiniam šernui, iš snukio iltis lindo, iš burnos tam bernui. Plati dviejų gal sprindžių šlikė didino jo grožį, o iš retų žilų plaukų jis priminė tikriausią ožį.
Tas storapirštis liūto letenas turėjo, o ne delnus, ir dar šnopavo, nosim šnirpštė lyg pagautas velnės. Baisingom furijom grasino antakiai, draugien suaugę, tvirti pečiai jo pūpsantis lyg kokios kaugės. Turėjo asilo ausis ir nosį, tarsi raganosio ragą, ir liemenį penkių veikuolečių atkragų. Tik štai, jėgų nestingantis žemaičių bajoraitis vienas, su jo jėgas nusprendė išbandytą dieną, prie jo keli kiti vaikinai prisidėjo, o Gediminui tuoj puiki mintis atėjo, kad išbandytų vyrus paliepė atvesti jaučių porą, tegul parodo savo drąsą tas, kas turi noro. Tuoj vienas jaučiui smogė taip, kad kaulai subraškėjo, o kitas vieną ragą jam nušniojo su kumščiu lyg vėjų. Kitam jautukui bareika kumščiu tarpuragin taip kirto, kad kaulai jam į smegenis kaip mat suvirto. Tad auksų tviskantį vainiką ir grandinę uždėjo šitam didvyriui pats Gediminas, kitiems poksvominį dailų rūbą skyrė, į išduotus ragus tarnai midaus pripylė. Sustojo jie tada į eilę ir totorių šaukė, o tas tik nusispjovė, krestelėjęs išdidžiai kramaulę, nes susigrumti su visais vardant sveikatos chano, o Lietuvoj išaukštinti totorių vardą manė. Čia bareika, daugiau nebepakęsdamas armatos, su įgimta aistra prie jo iš karto metas. Taip į arenos vidurį išeina drąsiai liūtas, kaulėtam kūne žadindamas baisių savo drūtį. Susikabino su totorium, įsispyrė kojom vyras ir ištiesė pečius į viršų, baimės nepatyręs. Tada gausingai smūgiais vienas kitą talžyt ėmė, sėkmė ir Marsas tą kart juos vienodai rėmė. Tvirti ir lankstus sanariai bareikai teikė pirmenybę, o priešas jį labiau pranoko milžino aukštybę. Tad užsimojas milžinas kumščių bareikai drožė, bet tas nuo smūgio staigiai išsisuko atsilošęs. Totorius nepataikęs, tuoj išsitiesė kiek ilgas, o bareika kumščių likųjų tvojo jam per pilvą. Tada kairė ir dešinė ant žemės milžinui taip dėjo, kaip nei Heraklis nemušė lazda kadai antėjo. Žandikauliai braškėjo jam nuo smūgių daugio, ant žemės biro dantys, sraujom plūdo kraujas. Tada įtūžo milžinas, pašoko greit nuo žemės ir puolė ant bareikos taip, lyg protas būtų aptemęs. Pykčiu ir gėda degdamas, jėgom pasimatuot norėjo, o bareika į storą pilvą galvą jam kad dėjo. Tada po šonkauliais ranka atsivedėjęs taip jam kirto, kad pirštai giganto kūną beregint suvirto. Tada jau bareika taip bloškė jį ant šono, kad išlėkė išstyk dvasia galinčiaus pas Plutoną. Kaip reikalauja paprotys, tuoj Gediminas visų akivaizdoj prieiti, paliepė narsiam vaikinui, trimitams skambant paskelbė bareiką nugalėjus ir ant galvo žaliuojantį vainiką jam uždėjo, linksmai jį apkabinęs, pats apdovanojo gausingom dovanom ir jam po to bylojo. Garbingasis bareika, tau dievai padėjo, jei tą nukovei, prieš kurį visi iš vien drebėjo. Priimk šias dovanas už drąsą, su kuriais stengiai, nuo duoklės išvaduot, kurią totorius rusą engė. Taip tarės, liepė, miniai pergalę džiaugsmingai paminėti ir ant tėvynės aukurų dievams gausias aukas sudėti. O pasiuntiniui Gediminas tarė, man priklauso tokia šalis Žemaitija, kurioj drąsuolių gimsta gausiai. Praneš tai savo chanui ir tegul jis vietoj gūži, jei nori permainingos laimės nepatirti mūšį. Ir jei anksčiau Ruse dedeklių tik tokių turėjo, kurios totoriams aukso kiaušinius tedėjo, tai net nešvino šiandien jums sudėtų geležinių pautų, kad už sukeltą grėsmę jums atlyginti tik gautų. Tada paniekintas pasiuntinys be nieko iškeliavo, o didvyrį nelyg šlovingą ženklą gavo bareikos giminė, kurios lyg šiol gyvi vaikaičiai išėjo iš narsingos protėvių narsingieji chodkaičiai. Šios istoriografinės poemos pagrindu 1579-89 metais Varniuose Strijkovskis parengė niekad anksčiau šviesos neregėjusią Lenkijos, Lietuvos, Žemaičių ir visos Kijevo, Maskvos, Seversko, Voluinės, Podolės, Podgorijos, Palenkės ir kitų Rusios kroniką. 1582 metais išėjusią Karaliaučiuje.
Ši knyga – pirmoji išspausdinta Lietuvos istorija. Neturėtų klaidinti pavadinime minimos gausios kaimininės valstybės, kadangi apie jas Rykovskis dažniausiai rašo tiek, kiek reikia pagrindiniai knygos temai – lietuvių senovėje sukurtos imperijos kilmei, raidai ir santykiams su kaimynais iki Stepono Batoro valdymo pradžios bei Livonijos karo paskutiniųjų įvykių išdėstyti. Pagrindiniai šio epinio istoriografinio veikalo veikėjai yra lietuviai, žemaičiai ir vėliau į Lietuvių imperijos sudėtį įėjusios slavų gentys. Strijkovskis apie tai be užuolankų pasako keliose kroniką lydinčiose pratarmėse. Aiškiausiai, garsiausiai, jis tai pasako paskutinėje iš jų pavadintoje šviesiausiems ir galingiausiems ponams kunigaikščiams, ponams senatoriams ir apskritai visai narsumų garsėjančiai riterijai bei tikriesiems tėvynės sūnums. Vertė Eglė Patėjūnienė. Aš stengiuosi papasakoti pačią grynąją istorinę tiesą teisėtiems įpėdiniams, kilusiems iš šlovingų prosenių, nes jie kaip didžiausią turtą su džiaugsmu sutiks galimybę sužinoti apie savųjų protėvių bei kunigaikščių žygius senų senovėje, apie savosios tautos kilmę, jos likimo permainas ir įvairius nutikimus, kaip jie iš Dievo apvaizdos malonės apsistojo šiuose šiaurės kraštuose ir kaip nepaliaujamai keli šimtus metų kariavo didelius ir kruvinus karus su priešiškais kaimynais, norėdami šiuose vietose, kur šie dabar ir gyvena, ramiai palikti savo įpėdinius, užtikrinę jų paveldėjimo teises. Juk tai, ką nuveikė Spera, Kunas, Barkus, Dausprungas, Palemono palikuonys, įtvirtindami lietuvių gyvenvietės, taip pat ta narsa, kurią parodė Erdvilas Mantvilaitis, Mingaila, Skirmantas, Ringaudas, plėsdami tėvynę ir atmuždami ją iš Rusios monarchų nelaisvės, argi tai neteikia šlovės visai Lietuvai ir Žemaitijai ir kiekvienam tos tėvynės paveldėtojai? Arba tai, kuo pasižymėjo Lietuvos karalius Mindaugas, vainikuotas popiežiaus Inocento IV ir imperatoriaus Frydricho II laikais, kai drąsiai ir atkakliai kariavo su Prūsijos ir Livonijos kryžiuočiais. Taip pat tai, ką narsiai ir išvalgiai padarė Treniota, Traidenis, Vytenis ir Gediminas, kuris 1306 metais užvaldė Voluinės, Lucko, Bielsko, Vladimiro, Seversko, Kijevo kunigaikštystes ir jo sūnus Algirdas, Kęstutis, Liubartas, kurie savo riterišką pašaukimą įrodydami darbais paveldėtasias valdas, kuriuose jūs dabar gyvenate, išvadavo nuo prievolių totoriams bei rusams ir nuo sunkaus kryžiuočių jungo bei nelaisvės. Citatos pabaiga. Siekdamas kitų kronikininkų pavyzdžių, Strijkovskis lietuvių, žemaičių ir rusėnų tautą išvedė iš antikos istoriografams žinomų Gepidų ir Alanų, o pastaruosius iš biblinio Homero. Tokia genezė ne tik atitiko anų laikų mokslo lygį, visuomenės supratimą, bet turėjo taip pat didelės politinės reikšmės. Nes visuotinai suprantamų ir priimtinų ideologinių pagrindų įrašė kunigaikštijos tautas į kultūringųjų Europos tautų šeimą. Grįždama senovės lietuvių imperijos politinę tapatybę, kitokią nei kaimyninių valstybių, Strijkovskis pasinaudojo Bychoveco kronikos legendinę dalimi ir į Gepidų senovėje gyventas vietas leido atsikraustyti pabėgėliams iš Romos, legendinio Palemono vedamiems romėnams. Pasak kronikos, tie romėnai nugalėjo vietinius gyventojus ir pradėjo Lietuvos valdovų bei garsiausių didikų dinastijas. Strijkovskis įtaigiai aprašė, kaip romėnai iš pradžių įsikūrė prie Dubysos ir Nemuno, paskui išplėtė savo valdas visose Gepidų Alanų žemėse nuo Baltijos šiaurėje iki Juodosios jūros pietuose ir nuo Narevo bei Bugo vakaruose iki Dniepro rytuose. Atskiruose veikalo skyriuose rašytojas pateikė įsimenančius legendinių ir istorinių valdovų, karvedžių ir kitų senąją Lietuvą garsinusių asmenybių portretus. Čia apdainuojami ir aprašomi Palemonas ir Kernius, Montvilas ir Erdvilas, Mingaila ir Skirmantas, Mindaugas ir Vaišvilkas, Šventaragis ir Narimantas, Traidenis ir Gediminas,
Algirdas ir Kęstutis, Jogaila ir Vytautas, Švitrigaila ir Žygimantas Kęstutaitis, Kazimieras ir Aleksandras Jogailaičiai, Žygimantas Senasis ir Žygimantas Augustas. Kronikoje pilna įsimintinų įvykių bei reiškinių, sudarančių vientisą legendomis, padavimais ir įvairiais šaltiniais grįsta istorinį Lietuvos pasakojimą. Pasitinkant 8-ąjį Vilniaus gyvavimo šimtmetį, pravartu sužinoti, kas ir kaip apie Lietuvos sostinės įkūrimą parašyta kronikoje. Vertė Eglė Patėjūnienė. Lietuvos didysis kunigaikštis Gediminas, Vytenio sūnus, Kernavėje rengdamas visokias medžioklės, kad atsigautų po karo sunkumų ir vargų, su visu savo dvaru ir medžiokliais patraukė gilyn į girių tankmę, tikėdamasis smagesnės pramogos ir didesnių laimikių. Jam gerai sekėsi, pasilinksmino ir nemažai primedžiojo, tad po to lauke, po padangtėmis, iškėlė vaišes saviesiems ponams dvariškiams ir medžiotojams, už 5 mylių nuo Kernavės tarp Vokės ir Nerės upių. Ten paskui jis nusižiūrėjo vieną vietą ir plotą, ne tiek piliai tinkamą, kiek jam patrauklę. Matoje vietoje ir aplinkiniuose laukuose bei miškuose gerai sekėsi medžioti. Tuo išsintinėję žinę po valsčius, kad atsiųstų darbininkų, pasistatė ten pilį, kurią įtvirtino apsauginių griovių ir pylimų ir pavadino ją Trakais. Taigi, manydamas, kad sėkmingoji medžioklė jam buvusi tarsi gerai kritęs burtas, jis sustojau kunigaikštystės sostinė iš Kernavės perkelė į ką tik pastatytus Trakus, kuriuos dabar vadiname senaisiais Trakais, skirdami nuo naujųjų, vėliau pastatytų jo sūnaus Kęstučio. Apie tai dar rašysime. Taigi, nuo to laiko sostinė Kernavė, įkurta senovės Lietuvos kunigaikščių, svarbiausia Kūno sūnaus Kerniaus, Romos kunigaikščio Palemono antros kartos palikonio, liovėsi buvusi sostinė. Todėl ilgainiui tas miestas su pilimi dėl nelegestingos laiko tėkmės, kaip dabar matome, visiškai nunyko. O Trakuose įsikūrė naujoji Lietuvos kunigaikščių sostinė, tačiau išbuvo ten neilgai. Netrukus po to Gediminas išjojęs į medžioklę kaip paprastai įrenginėjo pasalas Neries upės pakrantėse, kurios tais laikais tirštai apaugusios miškais ir didžiulėmis giriomis, tankiomis ir išvešėjusiomis, buvo ištisinis įvairių žvėrių, tiek didelių, tiek mažų prieglobstis bei ištvynas. Taigi Gediminas saugo medžiodamas ir keliaudamas nuo pasalos prie pasalos su visa savo dvaro palyda, bei savaisiais medžiokliais prijojo šventintą savo protėvių ugniavietės ten, kur į Nerį įteka Vilnelės upė, už 4 mylių nuo senųjų Trakų. Tas ugniavietės, tai yra plota, kuriame buvo deginami Lietuvos kunigaikščių ir svarbiausių ponų kūnai, toje vietoje įsteigė šventaragis. Ten ir lietuvių žiniai pagoniškų papročių saviesiems dievams atnašavo aukas už mirusių kunigaikščių sielas, nes lietuviai tvirtai tikėjo sielų nemirtingumu, paskutiniojo teismo diena bei prisikėlimu iš numirusiųjų. Nuolatos, nepaliaudami nei dieną, nei naktį, tam tikslui paskirti žiniai toje vietoje uoliai kūreno amžinąją ugnį, kurią lietuviai su žemaičiais, prūsai ir latviai laikė atskirų dievų ir garbino. Taigi Gediminas, medžiodamas ten, netoli minėtojų ugnevečių girioje tarp kalnų, dabar vadinamų plikaisiais, be daugybės kitokių žvėrių, pats iš arbaleto pašovė didelį taurą ir užmušė jį ant to kalno, kur dabar Vilniaus aukštutinė pilis. Medžioklė Gediminą išvargino, be to jau buvo nusileidęs vakaras ir artinosi tamsi naktis. Į Trakus grįžti jis susivėlino, todėl, kaip reikiant pasidžiaugęs savo ranka užmuštų taurų, su visu savo dvaru nakvojo padangtėse prie minėtųjų ugnevežių Šventaragio slėnyje, tai pavadintame kunigaikščio Šventaragio garbei, ten, kur dabar patrankų liejikla, arklidės ir žemutinė pilis. O kai gerai padirbėjęs įmygo, kaip tai būna, kietų miegu, jam prisisapnavo, kad ant to kalno, toje pat vietoje, kur užmušė taurą ir kur dabar stovi Vilnius su savo pilimis, mato didžiulį ir galingą vilką, tarytum šarvuotą geležies lakštais,
apsaugančiais nuo bet kokių šūvių, o tame vilke girdėjo 100 vilkų garsiausiai staugiant ir jų balsas sklido į visas puses. Atsibudo tada Gediminas, bet tas vilkas nėjo jam iš galvos ir jis ilgai kamavosi, norėdamas įminti, ką tai galėtų reikšti. Taigi, kitą rytą atsikėlęs Gediminas tą sapną papasakojo visiems savo ponams ir dvariškiams, klausdamas, kaip jiems atrodo, ką tas sapnas galėtų reikšti, ir prašydamas patarimo. Tačiau to sapno niekam nepavyko taip lengvai perprasti ir išaiškinti, kol eilė atėjo Krivių Krivaičiui, pagoniškam lietuvių vyskupui, kurio vardas buvo Lizdeika. O jis, kaip liudija metraščiai, Gedimino tėvo Vytenio laikais buvo rastas erelio lizde vienoje girioje prie vieškelio, o kiti pasakoja, kad pats Vytenis jį rado švariame lopšyje pakabintame ant medžio ir paliepė jį auginti pagarbiai kaip savo sūnų. Taigi tasai Lizdeika, aukščiausiasis vyskupas, tą sapną apie vilką stovinti ant Tauro kalno ir apie 100 kitų vilkų jame staugiančių tokiu būdu nuosekliai ir teisingai išaiškino. Esą tasai vilkas, kurį regėjai, tarytum iš geležies nukalta, didysis kunigaikšti Gediminai, reiškia, kad toje vietoje, kur dabar yra šventintos tavo protėvių ugnevietės, bus galinga pilis ir svarbiausia šios valstybės miestas. O tame vilke garsiai staugianti 100 vilkų, kurių balsas sklinda į visas puses, reiškia tai, kad toji pilis ir tas miestas dėl savo gyventojų kilnumo ir narsos, taip pat dėl tavo palikonių, Lietuvos didžiųjų kunigaikščių, kurių sostinė čia bus, didingų žygių išgarsės po visas pasaulio šalis ir plačiai paplis jo šlovė, o tavo palikonys greitai šio sostinės su didžia šlove viešpataus svetimoms tautoms. Gediminas pagyręs Lizdeiką už tokį išmintingą, teisingą ir dalykišką sapno išaiškinimą ir prie ugnevečių atlikęs aukojimus saviesiems dievams, netidėliodamas išsiuntinėjo žinę po aplinkinius valsčius, kad atsiųstų darbininkų, taip pat pasikvietęs įvairių amatininkų, dailidžių, mūrininkų, kalvių, žemkasių ir pasirūpinęs pakankamomis visokių tam reikalingų medžiagų atsargomis, pradėjo mūryti pirmiausia aukštutinę pilį ant Tauro kalno, ant kurio pats iš arbaleto buvo pašovęs didžiulį taurą, o paskui atmatavo plotą žemutiniai piliai Šventaragyje. Ta vieta prie Vilnios upės žiočių, kur ji įteka į Nerį, anais laikais buvo vadinama kreivuoju slėniu. Ten Gediminas labai sparčiai, tačiau su dar didesnė atida, iš medžio pastatydino prašmatnę žemutinę pilį su išlakiais bokštais ir dantytomis sienomis. Užbaigęs abi pilis, pavadino jas Vilniumi pagal Vilnios upę. Greitai prie pilių palei Vilnią ir Nerį įsikūrė ir miestas, nes Gediminas tais pačiais metais iš Trakų perkėlė į Vilnių savo sostinę ir ten ją įtvirtino amžiams. Citatos pabaiga. Daugiausia vietos kronikoje skirta didžiajam kunigaikščiui Vytautui, kone ketvirtadalis viso teksto, jo valdymui, pergalėms ir pralaimėjimams, santykiams su kaimyniniais valdovais ir kitiems dalykams. Tęsdamas Bychoveco kronikos tradiciją, Strijkovskis sukūrė naują įsimenantį Vytauto literatūrinį portretą. Visa tai kalba apie autoriaus troškimą duoti amžininkams sektina idealaus valdovo paveikslą, o Vytauto laikų Lietuvą jiems nurodyti kaip politinės, karinės, ideologinės ir kultūrinės veiklos tikslą bei siekiamybę. Sprendžiant iš jo turimų žinių, tokiomis ideologemomis savo veiklą kaip tik ir grindė Strijkovskio amžininkai, Lietuvos etnopolitinio elito atstovai, kuriems jis dedikavo paskirus kronikos skyrius. Merkelis Giedraitis, Mikalojus Radvila Rudasis, Eustachijus Valavičius, Jonas Kiška, Konstantinas Ostrogiškis, Mikalojus Manvidas Dorohostaiskis, Kristupas Radvila Perkūnas, Jonas Glebavičius, Povilas Pacas, Jurgis Zenavičius, Mikalojus Kristupas Radvila Našlaitėlis, Leonas Sapiega ir daugelis kitų. Ne vieną iš jų Strijkovskis paminėjo paskutinėse kronikos knygose skirtose Livonijos karo eigai. Šie vyrai nepaprasta drąsa, karo sėkme ir pergalėmis Europoje garsino Lietuvos ir lietuvių vardą.
Strykovskis lygia greta dėkojo jiems už paskatą kurti ir paramą realizuoti kūrybinius sumanymus. Kalbėdamas apie save, keliose kronikos pratarmėse rašytojas nurodė gyvenime jungęs tarnystę mūzoms ir Marsui. Kronikos dedikatai tą irgi darė. Brėždamas tokią paralelę, Strykovskis kroniką garsino ne tik Livonijos karo nugalėtojų, kultūros, meno ir mokslo puoselėtojų, bet ir savo rašytojo ir kario vardą. Šį savo pasakojimą skiriu šviesiam talentingos vertėjos, gabios pedagogės ir išvalgios literatūros istorikės Eglės Patėjūnienės atminimui. Per trumpą, netikėtai nutrūkusi savo gyvenimą, jį kaip retas, kuris spėjo atlikti itin svarbių darbų. Prie tokių priklauso monumentalus tyrimas pavadintas Brevitas Ornata mažosios literatūros formos 16-17 amžių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės spaudiniuose. Taip pat keli vertimai – Andriaus Rimšos poema Dešimtmetis pasakojimas, Lukašo Gurnickio apybraiža Lenkų dvariškis, Kazimiero Jono Vaišnoravičiaus dienoraštis Kelionė po Europą su jaunuoju kunigaikščiu Ostrogiškiu ir Pranciškaus Malkoto giesmių knyga Karų su turkais ir Livonijoje balsas apie šlovingo atminimo Joną Karolį Chodkevičių. Jos bičiuliai, bendradarbiai ir studentai iki šiol mena gyvą, aštrę jos mintį, taiklų žodį, meilę gerai knygai ir kino filmui, itin platų kultūros pomėgių bei interesų lauką, subrandinusi ne vieną gražią iniciatyvą, sumanimą ir darbą. Esu vienas iš nedaugelio žmonių, kuriems teko laimė į rankas paimti paskutinį jos darbą – Strykovskio kronikos vertimą. Mažai kas būtų išdrįsęs imtis šio monumentalaus kūrinio vertimo ir gebėjęs jį tiksliai, suprantamai ir grakščiai perteikti lietuvių kalba. Eglė atliko šį darbą nuostabiai. Parengta spaudai dar 2014 metais, pirma kronikos dalis taip ir neišvydo dienos šviesos. Viliuosi, kad šis mano priminimas ir šviesus Eglės atminimas, kurį širdise tebe puoselėja jos bičiuliai ir bendradarbiai, padės jos vertimui galiausiai pasiekti savo skaitytojus.